Alfas dovanoja jums kalėdinę kulinarinę knygą. Joje daugiau nei 100 patarimų, receptų, šventinio dekoro idėjų ir originalių dovanų. Vartykite knygą nemokamai ir dalinkitės ją su draugais. vienlaim.lt. Išsakydami orkaitėje norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. Bičiuliai, iki kalėdų liko tik kelios dienos. Ir aš dabar baigiu ruošti antį, labai skaniai paruoštą kalėdinėme raudoname vyne. Ir glaistau dar, galite glaistyti terekį padažą, aš turiu terekį padažą barbekiu, tam, kad labai gražiai spindėtų ir labai labai gražiai atrodytų. Ir dar vienas momentas, ką turite žinoti, jeigu netyčia kažkur, tai pavyzdžiui, skylė kažkokia atsirado arba perdegė, visą laiką tą dalyką galite uždėti su šakele šviežio kažkokio tai augalo, pavyzdžiui, rozmarino. O čia jums pristatysiu, yra antis, kuri marinuota raudono vyne, būtent kalėdiniam raudonam vyne, taip pat yra cinamono, apelsino, citrinų, cukatų, vyšnių ir įvairiausių kitų dalykų. Aš netrukus jums ir parodysiu, kaip jie tokią skanę pasigaminti. O garnyrui galite naudoti ir blinelius kepti, galite ir bulves pasigaminti. Tik labai labai svarbu žinoti, kad kai kepate antį, šitą antį kepia 4 valandas. Tai į pabaigą kepimo labai daug jau susidarys anties riebalų. Jų jokiais būdais neišpilkite ir juos galėsite panaudoti kepant bulves, gaminant bulvių košę ar apkepant, pavyzdžiui, skaniai prie anties kokios nors daržovės. O dabar kviečiu pažiūrėti, kokius ingredientus aš esu jums paruošęs šiam patiekalui. Tai parodysiu dabar, kaip pasigaminti tą antį. Šiaip antis kepa 4 valandas, tai parodysiu esminius dalykus ir jokiais būdais neišsigaskite, nes jeigu pirmą kartą gyvenime gaminsite antį, jums pavyks šitas receptas. Tuo jis ir žavus. Taip, tai pirmiausia, nusiperkat antį. Nusiperkat gerą kokybišką antį. Nieko su ją nereikia daryti. Dabar mes tik tai ją lengvai pamarinuosime. Galima palaikyti ją kokias 2-3 valandas šaldytuve su prieskoniais, kuriuos dabar parodysiu. Arba šiaip galite kepti ir iš karto. Kardamonas, nuostabus prieskonis yra ir įvairiausiose kalėdiniuose kepiniuose. Ir šiaip nenaudojamas kiekvieną dieną, tai jis duoda tokio šventiškumo. Taip, tada imbieras. Tarkuojame imbiero. Ir iškart šitą antį kepsime raudoname kalėdinam vyne. Galite naudoti nealkoholinį vyną, tuomet cukraus. Tuomet būtinai įdėkite kokius 6-7 gvazdikėlius. Druska. Aišku, pasirinkite tokią skardą, kad jinai būtų didesnė, kad būtų ir vietos taukam būtent nubėgti ir visam padažui po to gaminti. Taip, ir gali būti įvairiausi pipirai, kokius mėgstate. Aš čia naudoju juoduosius, bet galite įdėti ir kvapniųjų, ir truputį aštriųjų. Ir viską užbaigiam su geru šlakeliu kokybiško alyvuogių aliejaus. Labai daug aliejaus čia nereikia, todėl kad antys išskirs savo riebalus ir parodysiu, ką su jais po to padaryti. Ir dabar paimkite savo dešinę ranką ir dirbkite su ją masažo principu. Tiesiog išmasažuokite visas vietas anties ir tokiu būdu galite palaikyti, kaip ir sakiau, kambario temperatūrą kokias 2-3 valandas. Sparnelį tiesiog užkiškite, kad nedegtų. Štai taip ir su kita puse lygiai taip pat. Štai. Tada dedame cinamono ir viską užpilame kalėdinių vyno. Reikės kažkur tai beveik vieno butelio, priklausai nuo jūsų skardos.
Ir šitą antį kepsite 4 valandas, vadinasi, jūs galite daryti, ką nori tuo metu. Puošti save, namus ir visus kitus dalykus. Ir kepsime 4 valandas, 150 laipsnių temperatūroje. Ir labai svarbu, nesu karšto oro apipūtimo funkcija, nes labai tada greitai išgaruos tas mūsų būsimas padažas, o su viršutiniu ir apatiniu kaitinimu. Ir dar vienas ingredientas, labai skanus, kuris pagerins visą tą dalyką. Aš praeitais metais jūs išmokiau ir papasakiau, kaip skanu būtent karštas vynas su juoda kava. Tai čia irgi įdėsime kavos tokius 2 espreso podelius. Taip, Rugilė, ačiū labai. O čia man atrodo, gal net 3 espreso. Tai gerai, 2 įpilsiu čia, 1 išgersiu. Taip ir apipilkite tiesiog tą vištieną. Štai. Ir labai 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 svarbu, čia irgi gera kokybiška kava. Ir paskutinė. Man. Viskas, bičiuliai, o dabar laisvas laikas. Ir dabar papasakosiu, ką reikia dalyti toliau. Nes aš einu toliau ruoštis, o jūs paliksiu, kaip atrodo viskas finale. Po 4 valandų ant vyno susidarys būtent antės taukų sluoksnis. Jį tiesiog su plokščiu samčiu tiesiog iš viršaus nuimkite ir jokiais būdais neišpilkite niekur, o galėsite panaudoti kepant bulves, tarkim, prie šitos antės, arba daržovės apkepant, arba gaminant bulvių košę. Tai susidarys tikrai labai daug taukų, nes antės yra riebi. Ir po to jūs jau įdėkite visus kitus ingredientus, tai yra vyšnios šaldytos, cukatai, tada dar svarbus ingredientas, tai yra apelsinų uogienė, mano mėgstama, su apelsino būtent gabaliukais. Reikės kažkur tai 2 šaukštus. Ir įvairiausias žievelės, apelsinai, greipfrutai, citrinos, laimai. Ir ant viršaus, kaip jau įrodžiau, jau gerai apskrūdus, ant viršaus dar paglazuruokite su teriakiai barbekiu padažu. Viskas. Ir papuoškite šviežiomis žolelėmis. Labai paprasta, labai lengva, tiesiog antis, kuri visą laik nuskraidina jūs į kalėdas. Tad skanaus ir būtinai išbandykite šį receptą ir nepamirškite man parašyti į Instagramą, kaip jums pavyko. O jeigu dar turite kažkokių klausimų, aš visą laik į juos atsakysiu. Na ką, mano antis keliauja, o jums linkiu gerų kalėdinių nuotykių. Ne, galite naudoti alkoholinį su viršutiniu ir apiputiniu.